Panevėžį, Lietuvos kultūros sostinę, akinančių spindesių nužėrė tarptautinis meninio stiklo kūrėjų projektas Glass Jazz, surengtas vieno žymiausių stiklininkų šalyje ir Europoje Remigijaus Kriuko. Visą savaitę į miesto pakraštyje, Jono Biliūno gatvėje esančią Glass Remi studiją, kurioje jau daugelį metų kuriami unikalūs meno dirbiniai iš stiklo, Lietuvą garsinantis visame pasaulyje, laisvai gali užsukti kiekvienas smalsuolis. Prie ko ne pragariška kaitra tvoskiančių krosnių, vikriai sukasi be maž 30 žymiausių stiklo menininkų iš kaimyninių Baltijos valstybių, Lenkijos, Ukrainos, Rusijos, Baltarusijos, Slovakijos, Olandijos, Suomijos, Liuksemburgo, Izraelio. Na, o džiazo atlikėjams, jauniesiems talentams, vadovauja nepralenkiamas virtuozas Rimantas Bagdonas. Taigi tvyro itin ugninga atmosfera. Graudėjant džiazui, raitosi liepsnos, srūvas skystos stiklo upės. Burtininkų rankose mistiškai virstančios neįtikėtinais pavidalais. Improvizacija. Štai meninis stiklą ir džiazą jungianti gyje, tvirtina beprecedenčio simpozimo rengėjas Remigijus Kriukas. Beje, teorinėje simpozimo dalyje ketinama pristatyti skirtingas stiklo meno mokyklas, kryptis, stilius. Kulminacija Glass Jazz pasieks rugsėjo 3-ąją. Tą dien Panevėžio dailės galerijoje bus iškilmingai atidaryta vos per savaitę sutvertų stiklo šedevrų paroda. Manoma, kad kai kurie jų papuoš ir viešasias miesto erdves. Na, o stiklo menininkas Remigijus Kriukas jau puoselėja mintį Panevėžyje steigti stiklo muziejų. Bet kol kas, tebūnie, stulbinanti ugnies ir muzikos fiesta.